Žodžiu, buvau nuėjęs dėl mygtuko šito telefono, kad pakeistų. Sakė, reiks skaitinti ekraną ir nuėminėti ekraną, neapsimsim. Aišku, tai reiks kitą mėnesį naujo telefono pirkti, nes mane jau zaibal šitas mygtukas, karočia. Dėl tokiais vat prikolas. Einu namo, damušinėsim sidrą, karočia. Gaila, nepataisė man mygtuko. Galvojau, tiesiog kitą įdėti čmok ir viskas. O ten sako, ekraną nuiminės. Bibi žino. Gal nemoka telefonų taisyti. Jeigu mygtukas iškrytis, tai reikia tiesiog įstatyti mygtuką, ble. Kita, viskas. Nu, bet gal moka, gal aš nemoku. Aš tai tikrai nemoku. Tai va, eisim dabar namo. Dakalinėsim sidriuką. Čiki puki muki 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 chujuki pizduki. Kaip jums šitie blokiniai namai? Visi vienodė, ne? Donatas CSGO, kai pas mane važiavo, tai karočia pagal adresą rado, nes iš tokių blokinių namų bibi čia karasina. Aišku. Tai va, va tokiais atprikolas. Nepakeis man mygtuko, blėt. Sakė, kaitinti ekraną reikia.